Sibet? Sibet kazino? Sibet lažybos? Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, brangūs žiūrovai, žvarbus šeštadienis ir mes žvarbiai čia šikal šiltai. Čia tai šiltai, čia labai šiltai, gerai. Laukia labai šaltoka ir jum esam paruošę podcastą Double Dunk, kurį remia Sibet, kalbam apie Eurolygą. Ir ką, reikia anonsuoti, kad apie ką kalbėjom, taip mislėjom praeitą savaitę. Dabar galima sakyti, kad nuo pirmadienio Dunk šeimą papildo naujas podcastas, tai bus LKL Dunk. Apie LKL matysit Algimantą ir prie jo prisijungs Tautvydas Kubilius. Tai pradžiai planas yra 2 per mėnesį, pažiūrėsim, ko jūsų aktyvumo, galbūt bus kas savaitę. Tai pirmadienį vakarop laukite, bus pirmasis LKL Dunk podcastas. Algis apie LKL seniai nekalbėjęs, tai bus proga išgirsti. Bus proga ir pačiam žinias atnaujinti, nes irgi šį sezoną, tai tikrai neslėpsiu, aš ten nesu baisus LKL fanas. Ypatingai, kai matom tokį lygį, bet man atrodo, kad antroji sezono pusė darysis vis įdomiau, nes prasidės ta konkurencija, žinai, tos komandos pradės kovoti dėl tų aukštesnių vietų ir bus gera proga įsijungti visą šitą reikalą. Tai va, tai tą progą prenumeruokit kanalą, matysit, kada paleisim video, nepamirškit laiko ant šito epizodo, o mes kalbėsime apie Eurolygos turą ir visada pradedam nuo Žalgirio ir Algis jau pirštų bedė vakar savo Delfi tekste, kad vėl mūšė per ten, kur skaudžiausia, ką mes jau kartojam ir kartojam. Jo, nieko naujo, žinai, taip iš tikrųjų ir ta problema, jinai besitęsinti visą sezoną, čia nieko naujo, taip, jie atakavo priekinę liniją, iš esmės pradžioj tą fleto gynybą, vadinamą pasyvę gynybą, Žalgirio taip nusprendė gintis, matyt, rizikuodami su tai Sorkino tritaškiais, galvodami, kad jisai nepataikys, bet matėm tiek jis, tiek kiti žaidėjai pataikė gerai nuo pat pradžių. Paskui gynyba buvo pakeista į susikeitimą, tada jau problemų turėjo tiek Wrightas, tiek Tubelis perimetre, ginantis vienas prieš gynėjus ir šiaip dar buvo nemažai klaidų to paties Wrighto ir paprastuose pick and roll'uose, kai didelis leidžiasi, net šokinėja, tai žodžiu, nieko naujo nepasakysiu. Taip, realiai Makabė priekinė linija 3 žaidėjai, iš esmės be Hordo, ten surinko apie 46, man atrodo, 45 taškus, kai jų vidurkis bendras yra 30. Tai čia irgi toks iškalbingas faktas. Na ir daug tų tritaškių atsirado iš pačių pick and popų, nes atšoka, tiek dideli metė, tiek paskui, aišku, tos rotacijos turi vykti ant tų didelių žmonių ir tos rotacijos, aišku, atveria galimybės mesti kitiem. Tai jo, nieko naujo, ta priekinė linija yra problema, kažkokio ten norėtųsi, aišku, to pokyčio, bet matyt jo nebus. Šiaip susikeitimą pradėjo naudoti vos ne antro kėlinio pabaigoje, man atrodo, labai ilgai gyvenu su to fletu. Aš nežinau, ar tu gali taip ilgai gyventi, tokiais Sorkinas 30% pataikymas šį sezoną, bet tu negali tik, jis šiaip nėra blogas metikas, jau buvo pernelik tokia didelė rizika, aš tai, pavyzdžiui, nedėčiau tokios rizikos, tu gali rizikuoti ant ten visokių nestabilių metikų, bet Sorkinas, jis nėra labai stabilus, bet tu žinai, kad jis gali pataikyti, ypač namie žaidžiant, kas yra irgi faktorius. Jo, sutinku. Jis yra metantis didelis žmogus ir čia procentai netaip svarbu, jeigu tu jam duodi išsimesti tam žmogui, kuris yra įpratęs mesti, tai, ta prasme, jis tikrai gali pradėti pataikyti ir tau primestų tritaškį, nepaisant to, kad tas procentas... Tai vakar pradėjo, ne? Jo, žinai, irgi tas irgi pavyzdys, ten aišku, kaip Šaras ten nerizikavo per daug Ambradijos, ten tiesiog buvo klaidų padaryta komandinės gynybos. O šituo atveju, jo, man atrodo, kad buvo kažkiek atidavinėjama, aišku, tikimasi vėl ten buvo planas, kad mažiukas išsikeis ant to didelio, kada vyksta pick and popas, bet aišku, kai tu turi Francisko, kuris praktiškai nesigina, tai, žinai, ten vieną kitą kartą jisai išsikeičia, bet kokius po to 4-5 neišsikeičia ir tu vis tiek gauni ten tos metimus, arba kažkas turi kitas rotuot, arba kažkokia vyksta miskomunikacija ir iš to, aišku, tu gauni laisvą metimą. Tai, nežinau, šiaip bendrai kažkoks toks įspūdis bendras susidaro, žinai, žiūrint Žalgirį, kad jeigu taip Šaro terminais, aš taip pagalvoju, žinai, Šaro terminais, tais senesniais laikais, kai Šaras treniravo, tai čia yra, Žalgiris žaidžia kaip finalinio ketvirto komanda realiai. Ta prasme, į vieną mačą jie ateina nusiteikę, į kitą mačą jie visiškai nenusiteikia. Ir čia kalbu ne tik apie šitos gynybos dalykus, komandinės gynybos dalykus, bet ir paprasčiausias pražangų padarimas. 40 taškų surinko Makabis per 15 minučių, Žalgiris nebuvo bonuse, kaip ir minėjo Masiulis. tą pačią pabaigą atsiminkim, kas ten dėjosi. Mozesas Wrightas 3 kartus persvarinė kamuolį coast to coast, kol viskas baigėsi klaida. Tarsi to chaoso abiejose aikštės pusėse labai daug ir aš tiesiog matau kartais tą komandą, kuri
atrodo kažkaip sugeba susitelkti ir išpildyti tas detalės ir kitose rungtynėse visiškai, kažkokį žaidžia gatvės krepšinį ir tiesiog neturi tiek talento, kad to gatvės krepšinių galėtų laimėti. Jeigu būtų finalinio ketvirto komanda realiai, tai tu dar gali išvažiuoti, kaip koks, pavyzdžiui, Kapoelis dažnai išvažiuoja grinai ant talento. Žalgiris negali sau leisti taip žaisti. O gal tas toksai finalo ketvirto nusiteikimas vienose kitos, gal čia krepšinio IQ yra toks, kur tu neišlaikai visą koncentracijos, vis tiek žmonės, kurie, protingesni žmonės savo darbe, visai kai yra koncentruoti profesionalų, žino, jie turi padaryti tą, o tie žmonės, kurie, turi mažiau kompetencijos, kartais labai žiūri pro pirštus arba pernelik atsipalaiduoja, nes būtent to trūksta. Gerai, tada kontrargumentas, jeigu šitą komandą treniruotų Šaras, kaip manai, jie geriau gintųsi, jie būtų pastovesni gynyboje? Manau, kad taip. Tai čia neįkiu. Čia išreikalavimas tada. Taip. Tai čia tada tu į trenerį jau bedi pirštų. Ne, nebūtinai. Čia toks, nenori, žinai, kaip sakyt. Nesakau, kad čia Masiulis kaltas, tai žaidėjai patys turi būti profesionalai irgi labiau, turi suprasti, apie ką daina. Bet kad komanda yra vaikų darželis, Alonso atleistas iš Madrido Real futbolo komandos, sako, aš ateidamas Realą negalvoju, kad čia vaikų darželį treniruosiu. Ir mes kalbam apie Realo žvaigždės, Bellingamus, Vinicius Juniorus, Mbappé ir kitus. Tai yra čia ne Žalgirio muštukai palyginus su Realo žaidėjais. Jie sau gali dar leisti, tai, aišku, futbolo čia kita tema, aš nesu ten specas, bet sakykime, tos komandos, kurios yra turtingos, kurios turi daug talento, jos gali sau leisti turėti tokių rungtynių, jos gali turėti tos kalnelius, tas pats, sakau, Hapoelio geras pavyzdys, pastoviai jau užsidarinė rungtynės ketvirtuose kelniuose, 3 kelnius atvaikščia, kaip ir su Asveliu čia buvo. Tai čia, žinai, jie gali sau leisti, nes jie tiesiog turi tam talento. Žalgiris, atsiprašau, pagal sudėtį, tai žiūrėk, yra vienas geras ballhandleris, yra puolime geras finisheris centras, ir yra toks solidus 4 numeris. Realiai, dabar Gosokai nėra, o toliau yra, nieko, visiškai vidutiniokai. Jeigu tu pasižiūrėsi, pavyzdžiui, dėsi Dubajų ir Žalgirį palyginsi, tai Dubajus geresnė komanda. Tai man irgi faktas, aš prieš sezoną irgi Dubajų mačiau aukščiau negu Žalgirį. Tai ta prasme, taip, žinai, Goso nebuvo, kas irgi šiaip žiauriai svarbus aspektas, tikrai Gosas labai bet jie Walkerio neturėjo. Būtent, bet Gosas Žalgirį ypač to gynyboje labai užduodantis toną ir ypatingai ant kamulio, ta jo presija, žiauriai keičiantis dalykas dažnai būna. Bet jo, net ir su Gosu paėmus, 4 žaidėjai ir taip gali datempinėti paskui, bet tokie kiti, žinai, Žalgiris nėra tiek gera komanda, kad galėtų sau leisti talentų važiuoti. Jis turi važiuoti galvą, turi važiuoti nusiteikimu, fiziškumu, visais tais dalykais, siekiant kompensuoti tą talentą, jeigu tu nori patekti į atkrintamasis. Jeigu tu nori žaisti ten vidury, būdžinai, ten 11-12 vietų, viskas, užtenka šito, užtenka to talento toj pozicijai. Tai va, čia tokių, gerai besiginantis centras, ar jisai būtų pakeitęs kažką šitose rungtynėse? Tai aš manau, jis vis tiek būtų davęs kažkokias atkarpas solidesnės gynyboje. Aš manau, kad galbūt tu gali žaisti, pavyzdžiui, tą patį Stepautą geresnį su juo, galbūt tu gali, nes Vraito Stepautas irgi nėra geras, jisai vėluoja pastoviai į Stepautą, tai jau yra problema, jis nesustabdo kamuolio. Išsikeitęs, galop mes irgi kalbam, žinai, Žalgiris dabar tarsi turi tubelį tam Spičolui, bet skaičiai rodo ir jau dabar testas irgi dažnai rodo, jis nebesigina taip gerai išsikeitęs, kaip gynėsi sezono pradžioje. Atsiminkim, ten buvo tikrai labai gerų rungtynių, tą pačią Valenciją, aš labai atsimenu puikiai tą ir su Baskonija, ten tą atkarpą, kai jis labai gerai sustabdė gynėjus. Dabar pastaruoju metu jis taip gerai nesigina išsikeitęs. Tai tada, žinai, visi centrai, tu neturi net realiai, pavyzdžiui, trenerio iš perspektyvos žiūrint, aš nežinočiau, ką man daryti realiai, nes aš neturiu centro, kuriuo aš galėčiau pasitikėti gynybui, su kuriuo aš galėčiau kažkokią gynybinę sistemą daryti. O mano nuomonė, gynybos kokybė labai stipriai priklauso nuo centro, nes centras yra visada įtraukiamas į pick and rollą. Tai jeigu tu turi kiaurą centrą, tai tau labai sunku tą pick and rollą uždengti. Ir buvo vienu metu netgi bandęs Slyvą centro pozicijoje, kur aš nesupratau to įmo, Slyva, nėra gerai besiginantis žaidėjas, ar ne? Tai bandė viską, žinai, kaip ir sakė, pats po rungtynių bandė visas gynybinės sistemas, nieks nereikia. Tai man labai... Jo, ir aš nežinau, aš tikiuosi, kad po šitų rungtynių Masiulis, nežinau, nuėjo pas Navicką į kabinetą, kaip sako Šaras, pakilo laiptais, žinai, sako, nežinau, reikia kažką atsivežti, kažką bandom. Bet jau dabar irgi biškelį vėloka darosi. Jau vėloka? Dabar atsivežtų centrą, kol įvesi, kol ką, taip. Bet centro lengviau, žinai. Taip, jeigu tu, dar gali, jo, žinai, jeigu ten išeisi, tarkim, į atkrintamųjų seriją, jeigu išeisi, tai labai gerai būtų. Įkrintamųjų bent jau pradžioje. Bet bent jau, ir įkrintamųjų mačą gali labai praversti, tiesiog kažkoks vienas solidesnis gynybų centras, nes, tarkim, turėsi varžovą, kuris
turės gerą centrą puolime arba ten labai orientuosis į tą pick and rollą, žinai, kažkokį turėsi bent žmogų, kurio gali gal pasitikėti 15 minučių, žinai. Ir žinai, šiaip statyti sezoną 21 milijoną, nepridėjus dar, dabar gali iki sezono pabaigos ar žaidėjau už 3, 400, 500 tūkstančių eurų, ne? Dabar tau realiai, tu dabar gali gauti gerokai geresnį žaidėją negu sezono pradžioj, todėl kad tau ten kiek lieka atlyginimų sumokėti. Tik ar yra toksai, va, čia turbūt yra didžiausias klausimas. Vėl, tai yra, žinai, ir aš nesakau, kad Žalgiris čia dabar, žinai, kaip sakyti, nenoriu, kad nuskambėtų taip, kad jie privalo kažką atsivežti. Nežinau rinkos, gal nėra ką atsivežti, bet aš tada noriu komunikacijos iš Žalgirio vadovų, kad jie taip ir pasakytų, kad, žiūrėkit, suprantam poreikį, bet nėra ką vežti. Nematom geresnio varianto. Ir tada gali, žinai, pateikti pavyzdžius. Iš tikrųjų, kitos Eurolygos komandos irgi, žinai, matom, kokius žaidėjus rašosi, ten nėra kažkokie kosminiai papildymai. Bet tada ta komunikacija, kuri dabar ateina į Žalgirio, jinai rodo, kad vis dėlto nėra apsisprendimo, kad to centro reikia, kad, žinai, kad yra tikima tubelių matyti, tikima biručių, nenorima ten visko. Ir jeigu, žinai, jeigu tu dabar neįvykdysi tikslo atkrintamųjų, bet atsiveši tą centrą, sakysi, bandėm daryti viską, ką galėjom, bandėm, čia atsivežėm, tu gali parizikuotos, prarasi 3-400, let it be, ne? Bet tu sakysi, mes pabandėm, nepaėjo, čia vis tiek, darėm viską, ką galėjom. Bet čia iš kitos pusės, iš vadybos pusės gali žiūrėti dar ir taip, kad realiai dabar tu komunikuoji taip, kad mes pasitikim žaidėjais, jūs nuspręsit. Jeigu jie dabar pasirašys centrą ir komanda nepateks į atkrintamasis, tada jau jie bus kalti. Bet žmonių akise Masiulis bus kaltas. Žmonių akise, taip. Žinai, turbūt, jeigu nes tada, žinai, sakys, tarkim, tubelio žaidimo kreivė kristų, kažkas įvyktų, žinai, kažkokie pokyčiai, ten Wrightas pradėtų vėl nebežaisti. Tai visi bestų pirštų. Tai tiesiog biručių neleisti. Čia ištaškėt mikroklimatą, čia viskas taip gerai buvo, žinai. Tai nebent, žinai, bet jeigu nepateks, mes prie šito stalo sėsim, sakysim, pirmiausia, nebuvo centro, Masiulis čia, aišku, žmonių akise treneris pirmiausia, akivaizdu. Tada, sakysim, vadyba kažkur trenerio nepridėjo, trenerio aukštų ūgio, tada, sakysim, Deikis nedavė naudos, Sirvydis nedavė naudos, dar kažkas, Ulanovo prastas sezonas, mes tada žiūrėsim visą pokštę, bet bent vieną tu gali eliminuoti, kad tu kažko neatvežiai, kažko nedavė, kažkokio įrankio, ne? Tai bent jau šitą galėtume eliminuoti. Nežinau, aišku, šiaip Žalgiriui labai svarbu žmonių nuomonė, fanų, nes jie užpildo arenas, šiaip Žalgiriui labai svarbu, kad žmonės šneka, jie labai daug dalykų daro, kad žmonės tik kuo geriau apie jo šnekėtų. Čia nėra rytas, kad mes nieko nemėgstam jo, mes nieko, jūs mūsų nemėgstat ir mums gerai, mums vienodai. Žalgiris nėra ta komanda, nėra ta organizacija, kuri nusispjauti žmonių nuomonę. Tai čia irgi, žinai, vienas iš aspektų, kad krepšinis nėra viena aikštelė, kad yra įvaizdis, dar kažkas, tai čia elementarūs dalykai. Jeigu dar apie rungtynės, ten pabaigoje Dovis Giedraitis sprendė 2 metimais, ar jis turėjo būti ar neturėjo būti aikštelė, ką tu galvoji? Manau, kad turėjo, jis šiaip įrodė, kad jis nusipelno, jis atrodė geriausiai iš tų pagalbinių žaidėjų, ten solidžiausiai ir to gynyboje neblogai tvarkėsi ant kamulio ir puolime šiaip visai solidžiai atrodė ir susimetė tos kelis metimus, ką žinai, pabaigoje nepataikė, žinai, bet sakau, man ten ir vėl to tokio bardako labai daug, žinai, pirmos rungtynės, kai ten Wrightas kaustų, ne, 3 atakas iš eilės, kas čia, kodėl? Iki klaidos, kol galiausiai suklydo. Tubelio ten tos 2 klaidos. Ta prasme, buvo tokio daug pasimetimo. Ir vėl grįžtam prie to paties. Trūko Goso, kuris kažkiek sustatytų tą komandą, kažkiek įvestų į tokios ramybės. Ir galbūt viskas kitai būtų pasibaigę. Bet šiaip Žalgiris, sakykim, taip irgi susikūrė tą šansą laimėti rungtynės, bet nenusipelno pergalės. Visas rungtynės tikrai kontroliavo daugiau mažiau Makabis. Man tai keisčiausia, kad pats Masiulis sako, gal nereikėjo tubelį išmetinėti, tu pat pastatėjai į tą poziciją išmetimo. Tai aš manau, kad čia jo yra, kalbant apie paskutinę ataką, šiaip iš tikrųjų labai viskas ten paprasta buvo. Ten derinys buvo, kad Sisko priimtų kamuolį, užtvarą vieną. Ir aš nesupratau, kodėl toks paprastas išsimetimas, nes logiška, kad varžovas keisis. Dažniausiai varžovai keičiasi ant tokių tose paskutinėse atakose. O ten tiesiog paprasta užtvara, tai ir išsikeitė. Santosas išsikeitė, uždinaino tą perdavimą Francisko ir tubelis pasimetė, ką daryti, žinai. Nes idėja buvo, kad Francisko prisims kamuolį ir žais 1-1, man atrodo. Bet ir šiaip ten, tu matei tą paskutinį taimauto, ten pusę taimauto Masiulis stovėjo, nežinojo, ką daryti. Ten pusę taimauto ir pradėjo braižyti tik tada, kada jau suskambėjo sirena. Jis pradėjo braižyti. Jo, visas taimauto jie stovėjo, galvojo. Bet čia ir vėl grįžtų prie to paties. Aš ne pirmą kartą kalbu, žinai, apie patirtį asistentų. Ne, tai čia turi asistentas jau turėti, šiaip paprastai kitose komandose, kur aš irgi esu dirbęs, yra
Aišku, ten visai susitarė treneriai, kaip ten tą dalyką sprendžia, bet yra vienas asistentas, kuris, pavyzdžiui, atsakingas yra už tas late game situacijas. Nu, ir jis ten turi tam tikrą špargalkę, žinai, ten kokias 5-6 situacijas. Aha, tokia gynyba, jeigu jie taip darys, tai mes taip, nu, žodžiu, turi išėjimus kiekvienai gynybai iš esmės. Ir maždaug tu jau rungtynių metu iš skautingo maždaug žinai, kaip varžovas ginsis to įlemiamo atako ir pagal tai tu pasirinki derinį. Tai jeigu jis pusę minutės galvoja, vadinasi, nėra to. Nėra kažko. Turi būti asistentas, kuris ateitų iš šono pasakytų, žiūrėk, galim tą arba tą daryti. Žinai. Dabar geriausia rinkis iš tų dviejų variantų. Nes jeigu tu trenerių palieki taip vieną nuspręst, nu ne visada, žinai, jis ras tą sprendimą, žinai. Ir gal jis tikrai užsigalvojo labai ilgai, tada jau reikia skubėti, tada jau beleką, žinai, greit nupaišė, galbūt tiesiog neprisiminė kažkokios geros situacijos veikiančios. Tada nupaišė labai paprasta, nes tikrai tas išsimetimas buvo labai paprastas. Labai paprastas. Ta prasme, ten buvo viena užtvara, uždinaino, viskas, baigėsi. O antroji opcija gal galėjo ten Mausesas nusileisti apačion, priimti kamuolį, tada iš rankų į rankas, ne? Jo, bet jis neužsiėmė pozicijų. Nu, tai čia jau jo problema. Ir dar vienas epizodas, kur asistentai, aš lygiai taip pat būčiau, žinai, kur Šernius sako, ai, nu tos 0,2 sekundės, tebūnie, jis ten rodė, kad tebūnie, nieko ten nebus. Bet Masiulis kovojo iki galo ir iškovojo ten slyvą, tada įmetė, užskaitė. Bet čia irgi buvo asistentų, kur Šernius rodė, kad gal, ai, pamirštam, einam toliau. Čia aš taip pasakyčiau, aš irgi lygiai taip pat, žinai, bet Masiulis va iki galo kovojo šitą, kur irgi... Jo, su asistentas čia irgi turbūt yra, bet Šernius pati, nu, ir trenerių dirba, asistentų eilę metų dirbo ir pas Ginsburgą dirba, nu, tos dalykus tikrai žinot, čia nėra, kad Stepas Babrauskas pradės karjerą arba Milaknis, žinai. Taip, tos late game situacijas, nu, žinau, bet aš nežinau, toj situacijai, kaip tu sakai, aš nemačiau, aš čia iš tavo, ką tu matei. Aš mačiau tą timeoutą iškirptą, neturėtų. Nes per GAU3 nerodė tiek daug, bet per Eurolygos TV ir buvo Twitter'e iškirptas timeoutas, kad Žalgiris, žodžiu, pusė lėmimo timeouto nieko nedarė. Čia turi būti, taip negali būti, turi būti jau vis tiek, asistentas turi būti pasiruošęs. Tai va, tai dėl to, žinai. Jo, ir kaip tu sakai, nebuvo verti laimėti ir taip žiūri, ar kuo tas Makabis labai prastesnis už Žalgirį, žinai, taip tokiose rungtynėse, ne, kai nepaisant to, kad blogai žaidė Žalgiris, galėjo netgi laimėti, bet aišku, buvo tų sėkmės faktorių, tas Lyvos metimas, ten Francisko, ten su bauda, kur ten, nu, neturėjo įskaityti to metimo. Santoso tą nesąmonę, ne, kur čia buvo tų tokių, žinai, dalykų, bet šiaip apie žaidėjus jau kalbant, tokiai Francisko, ten gražus puolimo skaičių, man gynyboje trūksta bent jau elementaraus tokio paspaudimo varžovo, jie pernelik lengvai ateina, nieko nespaudžia, neduoda jokios presijos, jokių kontaktų, Blatas atbėga iš eilutės metą. Ir labiausiai skaudėjo ant susikeitimų, nes kai Žalgiris pradėjo keistis, nu, kai tu turi Gosą, tai jis labai gerai išeidinėja iš priekio, ten labai sunku jį permesti, jis ten kaunasi ten iš paskutiniųjų su tuo dideliu žmogumu, o dabar jo nebuvo, tai tu turi Francisko prieš didelį žmogų, ar ten Lonų, tai ten nėra nieko. Lotai išplintus gynybą absoliučiai. Ir blogiausia, žinai, kad nu, tas pats Lo, pavyzdžiui, buvo pakęs tam Clarkui, žinai, trečias kėlinys ten, kai Clarkas tą, žinai, serijos. Jis net rankos nepakelia. Seniai, tai kaip tu gali rankos nepakelt? Nu gerai, jisai ten 20 kelių procentų metikas buvo tas Clarkas, bet jis pataiko, jis gali laisvas pataikyti. Nu, tarsi tu negali leisti užsikurti žaidėjai. Na, Eurolygoje daug kas gali laisvas pataikyti. Nu, čia, žinai, toks lygis, čia mėgėjasi gali laisvas pataikyti su 25 procentais, viskas tvarkoja, žinai, bet tai, nu, turiu minti, kad tu net negali duoti žaidėjui pajausti. Nu, tai vis tiek tu ten, aš suprantu, Žalgiris rizikavo to Clarko metimų, ten nebuvo tų gilių klauzautų, žinai, aštrių. Davė mes kažkiek, bet tu ranką tai privalai pakelt. Man atrodo, pirmoji pusė Tubelis nepakėlė, paskui nepakėlė nepakėlė Lo. Ir ten, aišku, dar tranzicijoje buvo irgi dar, man dar viena situacija, neatsimenu, kas irgi nepakėlė rankos. Nu, kaip galima nepakelt rankos? Nu, tu privalai pakelt. Tai, žinai, ta gynyba tų gynėjų Žalgirio, nu, prasta labai, ant užsikeitimų, sakau, irgi, nu, visiškai kitas vaizdas yra su Gosu. Tai ir šiaip, tarkim, iš Butkevičiaus gynybinio žmogaus irgi prasta buvo diena, labai prasta. Butkevičius prastas rungtynės gynybų žaidė. Tai va, ten nueidavo į pagalbas, kur nereikia, nespėdavo, pramiegojo ten į kirtimų. Buvo prastų epizodų jo gynybo irgi, kur tu tikėsi, kad vienas iš tų kirtinių gynybos žaidėjų nesužaidžia, žinai. Tai paskutiniam, jeigu įsimetimui, ką tu būtum statęs, jeigu ne Tubelį? Aš tai gal kokį Ulanovą būčiau statęs. Gerai mintis jau, Ulanovas vis tiek šalto proto gerai pasuoja jisai, ta prasme, nu, jo, Ulanovas logiška, nes tau ten reikia vis tiek, kad gynėjas išeitų, ten turbūt gynėjo nestatysi, nors irgi gali ten vėl, nu, priklausomai koks tas derinys, tai tu gali gynėją pasistatyti vėl kokį handoffą, tada žais kažką, žinai. Nes ten buvo labai paprasta ta situacija, tai jeigu tokiai situacijai, tai tikrai Ulanovas tinkamesnis negu kad Tubelis.
O dabar, vat, įdomiausia, Brazdeikis pradėjo startę, jisai realiai neturėjo net progų įsimesti vieną tritaškį išmetę, kur, ten buvo baiginėjusi ataka, tada išleido antro kėlinio minutę ir daugiau nebeleido, nes Sirvydis antram kėlinį ten visą kėlinį beveik žaidė ten. Nežinau, ar taip prastai Brazdeikis buvo, kad nebegavo, ar čia dėl to, kad Sirvydis sužaidė gerai tą atkarpą, bet vėliau vis tiek lanką daužė atgal grįžus, tai nežinau, kodėl. Nežinau, ta dvikova tokia keista labai. Man tai sakau, man atrodo, tie žaidėjai, žinai, vat, ir ko toliau kalbam, jie neturi tos rolės, nei vienas. Nei tas Sirvydis metikas yra kažkoks, aišku, jis per tų tritaškų nepataiko, tai ką tu ten išsivedinėsi labai ant to metimo, vis tiek neįmės, ko gero, žinai. Dabar pastaruoju metu kelis kartus įmetė. 2-5? Žinai, jo. O Brazdeikis toks irgi, irgi ant taško laukia. Pavyzdžiui, ten žaidži prieš Rytą, tai matau Brazdeikę ant pausto, žinai, o čia, pavyzdžiui, varžovas, kur ten Di Bartolomėjas su Blatoju 1-5, ten gali bandyti kažkaip paieškoti, o Brazdeikio tą nugarą sužaisti, bet to irgi nebuvo. Tai nežinau, tiesiog žaidėjas be rolės, jis viską sprendžia realiai tie 2 gynėjai dabar. Gosas būtų tai 3 gynėjai, spręstų, žaistų pick and roll ir viskas. Ispaniški pick and rollai, paprasti pick and rollai, žinai, ir Žalgiris taip žaidžia puolime. Ir negali sakyti, tas veikia, puolimo skaičiai geri, viskas tvarkoja. Problema yra gynyba. Visas šitas up and down krepšinis, ką čia žaidžia 11 rungtynių pergalė pralaimėjimas, tai čia turbūt, nežinau, tokios serijos klubo istorijoje nėra buvę, nežinau, reiktų paieškoti. Eurolygoje tikrai čia yra nestabiliausia komanda, jeigu tai pažiūrėsi. Tai yra dėl gynybos, dėl to, kad į vienas rungtynės atsinešama normaliai, kaip su Zvezda, o į kitas taip ateinama kaip finalinio ketvirto komanda, žinai, kaip, išsispręsim kažkaip, užmesim ten, užbėgsim, žinai, mes čia vis tiek geri esam, žinai, viską. Nes, tiesiog labai daug yra disciplinos klaidų. Pražungų nepadarimas, komandinė ten gynyba, nesusikalbėjimai, siautimas kažkoks pavienių žaidėjų, kur nereikia, žodžiu, čia vat apie tai, aš manau. Jo, ir kitą savaitę dvigubą. Lauks tiek Svelis, tiek Milanas, apie juos dar pakalbėsim, kalbėdam apie kitas rungtynės, tai galim iškart keliauti, turas prasidėjo trečiadienį, prasidėjo rungtynėm, kurio nereikėjo matyti, Belgrado Partizanas pralaimė triuškinančiai 66-104 namuose ir iš karto keliu klausimą, kurgi serbų ištikimieji sirgaliai, dėl kurių reikia licenciją duoti. Aleksandro Nikoličiaus arenui buvo žaidžiama, 4,5 tūkstančių tiek ir talpina, net nebereikia didžiosios arenos, ten jinai užimta, bet net nebūtų jinai užpildyta. Akivaizdu, kad Partizanas yra tragiška situacija, rungtynės dar kartą tragiškos, vieną kėlinį sugebėjo atsilaikyti, vėliau tragedija, antras, trečias kėlinį tragedija, ketvirtam jau ten abi komandos tiesiog laukia, kada pasibaigs tas mačas, sirgalių šilpimai, skanduotės nukreiptos prieš klubo vadovus. Ir nežinau, Penjeroja, ar gali būti atleistas ir jis, nežinau, kiek dar galima kentėti. Iš esmės taip, situacija labai prasta, atėjo, tokią rado, bet nieks negerėja, turbūt tame yra visas dalykas, kad nėra jokio progreso. Jo, kaip ir kalbėjom, atsimenu, dar mes čia diskutavom, ar protingas žingsnis jam buvo priimti tą pasiūlymą. Žinai, blogiau nebus. Ką žmogus gauna atlyginimą, bet jo labai kas mažai priklauso, man atrodo, čia nežinau, čia matyt, Eurolyga taip ir tampysis, kažkur gal kažką ten pasims, nukabins vieną kitą pergalę, bet iš esmės, matyt, tikslas yra Adrijos lygoje ten nepasišiukšlinti ir patekti į finalą, žinai. Bet kad jie dabar nepanašu, kad galėtų kažką. Ne, į finalą klausimas, taigi Dubajų žaidžia, tai dar klausimas, žinai, kaip ten baigsis. Taip. Tai, kad dar ir Klužo Napokos reiktų gal šiek tiek pabijoti. Budučnos dar, C9. Budučnos gerai žaidžia, yra ten ką veikti. Yra reikalų. Ten, žodžiu, neapsišikti, kaip sakyti, ketvirtfinalėje, turbūt toks tikslas. Jo, čia, žinai, čia ne LKL. Kur būtų, žinai, Partizanas, Zvezda ir visi kiti. Čia ne LKL. Jo, man tik keista, žinai, kai tu tokias rungtynės turi, aš nelabai suprantu, kodėl to Murino neišleisti ten 0 minučių ten. Aš irgi nesuprantu. Tai kam jis tau reikalingas iš vis, tai duoktų ten Gulganas, tas vaikas ten kažką, žinai. Atrodo vienintelis, žinai, Vašingtonas kažką norėjo daryti, savo statistiką rūpintis. Man atrodo, jisai vienintelis žmogus, kur galvoja, kad man kitą sezoną dar reikės tą krepšinį žaisti ir iš jo duoną valgyti. Nes daugiau buvo labai blogai, visur nuleistos rankos tas Pokuševskis, o Jezus Marija, labai blogai Pokuševskis.
pasižiūri, visi žaidėjai tokie mirusiais veidai, žinai, ten Džekiry dar kamolių, dėl kamolių pakovoja, ten krenta, dar stengiasi. Nu, daugiau viskas ten, visiškas sutriuškinimas ir Olimpiakosas atvažiavo gerą treniruotę, pasidarė 5 žaidėjai po 12 taškų surinko ir 25 Saša pridėjo. Tai realiai 85 taškai iš 6 žaidėjų, tai tokį gerai pasidalino ir minutės ramiai palaksti, tik Makisikas neišbėgo, vis dar negali rungtyniauti, bet Furnie netokiam čia nesugeba sužibėti. Tik Furnie žiauriai nestabilus, jisai nuo rungtynių irgi toks, panašiai kaip Žalgiris, žinai, vienose rungtynėse labai gerai, kitose prastai. Šiaip Matės Larenzakis labai norėjo pramušti, ten jau visi laukia, kad jis pagaliau įmestų, bet ne, Larenzakis 0-3 per 6 minutės jau labai ir Larenzakis šį sezoną 0-5 tritaškiai. Atsimenam, dar nesnį Larenzakis buvo toks žaidėjas, kur padėdavo Olimpiakosui nuo suolo, dabar jis yra tiesiog vietinės lygos kovomi arba užpildyti kažkokias šiukšlių minutės. Tai labai augo į tą rolę žaidėją, aš atsimenu dar tą sezoną, kai jis turėjo tų minučių, gynyboje toks tvarkydavos gerai, žinai, tas polimas nebuvo tragedija kažkokia, nu, ten jis išsimesdavo, ten pataikydavo kartais, bet vat ir yra dažnai tikslas turbūt to vietinio žaidėjo tokioj komandai kažkaip tai surasti save tokioj roliai. Tai jam nepavyko, jis vis dėlto nėra gynybinis žaidėjas iš esmės, jis yra toks vis tiek labiau mėgstantis žaisti su kamuoliu ir man atrodo tokios silpnesnės komandos galėtų būti lyderis kokioj ten, nežinau, Breikės lygoje. Atėnų Marusį. Nu, ten Ajakatom tam pačiam ar panašiam, žinai, lygyje. Nu, Ajaka turi Kuzminską ir Lekavičių, negali sakyti. Ir Jameson Anolį dabar jau turi, tai žinai. Jo, toliau Dubajus namie pralaimė Bolonijos Virtus komandai. Virtusas atvyko be Smailagičiaus, be Luko Vildozos, bet atvažiavo atsivežę raumenis, fiziškumą ir Dubajus neatlaikė to kontakto. Salūnį Jangas, ką išdarinėja, tai yra absoliučiai fantastika, 17 atkovotų kamuolių, 7 puolime. Visiškai kompensavo tas priekinės linijos tokią problemas. Ir šiaip Dubajus būtų pralaimėjęs užtikrinčiau, jeigu ne Aleks Avramovičiaus, ta ugnelė išėjęs nuo suolo. Makiniai Raito tragiškas rungtynės atrodė negyvas, nei greičio, nei aštrumo, įsigando to kontakto, porą kartų apstumdė ir jau bijo pakrepšiuoti, bet Avramovičius gynyba ir puolimas įžiebė viltį, bet vis tiek Virtusas susitvarkė. Aš tik jaučiu, kad irgi šitas mačas buvo tas, kur sakai, Vraitui nebuvo ne jo rungtynės, jo, nes Baconas beleką daręs, siautė, vėl ten pasiema kamolį, Virtusas labai paprastai tiesiog dvigubindavo gynybą, žinai. Vertė jį nusimesti, o jis meta per 4 rankas, ten kažkur eina, ieško kažkokių ten tų pražangų, dar kažko. Nu, tokia, žinai, tokia visiškai kažkaip savanaudžių gvardija, žinai, ten 4 kėlinį irgi, tas pats irgi, ta atkarpa, jo, Avramovičius ten patraukė, jie ten turėjo +2, bet tada lemiamas minutės, tai visiškai po vieną žaidė ir tas pats Avramovičius visiškai sprendė ten vienas ir Baconas, tai vos ne vienas pasiema kamolį, kitas pasiema kamolį, žinai, kuris čia nuspręs, tai tiesiog labai savanaudiškai žaidė pabaigą, šiaip buvo keista, kad žaidė be Kabingelės. Tikrai buvo keista. Nes jisai vis tiek šiaip ten gynybui gal aišku nestebuklas, bet puolime tai ten davė visai toje atkarpoje. Kamenišų tikėjo labai. Ne, pabaigoje tai iš vis ten jie tas smallballą žaidė. Jo, bet ten tokia tvirtam, kai ne Kamenišas bėgioja. Jo, tai keista, kad Kabingelės nebuvo, nes nu vėlgi tas pats Niangas irgi, jis ten dominavo po krepšiais, jis ten 4 kėlinio pradžioje per vieną ataką 3 kamuolius pasiėmė iš skirtingų taškų atbėgęs, ta prasme ten buvo wow, žiūrėt, žinai, kaip vienas žaidėjas visiškai įima viską, žinai, jis spėkas prieš šitą gynėsi. Tai Bertanis, man atrodo. Tai Bertanis. No. Tu turi tą Bertanį, tai gerai, tada tu turi tą Bertanį, tai tu tada puolime, tu turi prie jį žais kažkaip labiau išnaudot gal ant to metimo. O realiai puolime, tai sakau, pasiema Baconas kamuolį ir sprendžia kažką. Tai man tiesiog pasirodė komanda, kuri visiškai netreniruojama. Ne pirmą kartą šį sezoną toks Dubajus. Atrodo, tas paprastas krepšinis kaip ir jiem veikia, turbūt, kai tų traumų buvo daug, kad maždaug neapkrauti informaciją, kad viskas paprastai eitų ir visai ten visai neblogai atrodė, žinai. Bet antroji sezono pusė, kai varžovas jau padaro geresnius skautingus, išsigrynina tas tavo stiprybės, tau reikia vis tiek ir to taktinio geresnio pasiruošimo. Tai šitoj vietoj man labai trūko. Ten Virtusas tikrai išardė, sakykim, tą Dubajų ir laimėjo rungtynės. Šiaip čia buvo 2 taškis, abi komandos kovoja dėl įkrintamųjų patekti, tai čia buvo 2 taškis. Tai čia labai brangus praradimas. Geros naujienos Dubajui, kad Žanas Musov išvyko rungtynės Klužo Napoke, tai šios šeštadienį vakare pažiūrėsim, galbūt jis grįžta, nežaidė nuo antro turo, tai jau net pamiršom, ar Žanas Musov dar moka. Bus labai įdomu, kaip persistumdys dabar tą hierarchiją, žinai, kaip Baconas jausis, ar dalinsis kamoliu, kas bus su kamoliu, kaip atrodys Wrightas, nes dabar mūsų faktas turės daugiau kamolio.
žiauriai įdomu bus pasižiūrėti, kaip tas Dubajus dabar atrodys. Ir Dubajos šiaip viena iš problemų, kad pastaruoju metu Filipas Petruševas labai krito į formą, 3 rungtynės labai prastos, vidurkiai naudingumo balų yra 4 balai per 3 rungtynės, kai šiaip sezono vidurkis yra virš 17, tai gerokai pakrito jo formą ir šitose rungtynės irgi ir kamulio to negauna, Petruševas 3 metimai, dabar vėl 4 metimai, čia ne jo. Jis ten įsimetė vieną tritaškį, bet tokį skubotą, žinai, dėl to, kad, matyt, žinai, reikia mesti krepšį, nes kamulio beveik negauna. Taip, jisai negauna to kamulio ir absoliučiai. Ir per 22 minutės vienas kamuolys čia irgi nėra jo skaičius, kur atkovotas vienas kamuolys čia, jisai neblogai kovoja dėl tų kamuolių. Ir jisai toks yra žaidėjas, aš pastebėjau, jis labai užsikūrė, jeigu per jį žaidži ten, sakykime, jeigu ten žaidži per tą 4 poziciją, kaip jie gal pirmojo sezono pusėje dažniau per jį žaisdavo, kai tų traumų buvo daugiau, tai jis toks, žinai, tada užsikūrė, jisai visur stengiasi ir gynyboje ten, ir tos kamuolius ima, o kai tu negauni kamulio, tai toks, žinai, tos rankos vyra, galvoja, ką aš čia veikiu, kam aš čia reikalinga, šitą tų savo naudžių, net nenori, žinai, stengtis. Ir Bruno Kaboklo atvažiuoja į Dubajų, nereikalingas Tel Avivo HPL-ui. Kiek jisai sveikas klausimas, bet turėtų žaisti, jeigu pasirašo. Turbūt neimtų dar vieno žaidėjo, kuris nežaidžia, nes Sertačas Šanly paleistas į Bešiktažą. Šiaip Bešiktažas apskritai atrodo pasiruošę Europos tauriai kažką nuveikti rimto. Paskutiniai papildymai labai įdomus. Ir šiaip Bruno Kaboklo, ne centras turbūt, centrų daug žaidžia, gal čia bus 4 išnaudojimas, nes kaip centrų nublemba, yra Kabengelė, yra Kamenišas. Ketvirtų yra Petruševas su Bertaniu, tai manau, kad jis bus Šanly rolė bus, žinau, jeigu geriau sužais, tada jisai žais, o ne Kamenišas. Nes šiaip tai jo, nes tai pasižiūrė, Kabengelė per mažai tų minučių gauna, mes ką tik stebėjimas, kodėl ten nebuvo, dabar atvažiuoja dar vienas toks 4., 5, nežinau, man įdomu. Kabengelė, matai, kodėl mažai žaidžia, nes labai matosi plaukiai, jis ten suderiniais, pamiršta derinį, kur atsistoti, žinai, jis ten gynyboje irgi pastoviai prašoka, pamiršta, ką turi daryti, koncentracija tokia labai irgi šokinėjanti, tai man atrodo, tas čia yra pagrindinė priežastis, nes, kai jis tą kamuolį gauna, tai jis pasidaro dažnai tos taškus ypatingai ir tik krepšį, toksai, žinai, bet jis laukinis žaidėjas yra. Ir matytas Golio Macas, žinai, labai tą kažkaip akcentuoja, nors šiaip sakyčiau, pasižiūrėjus, kaip tavo komanda žaidžia, tai gal tu ten, žinai, nepergyvenk dėl to Kabengelės laukinizmo. Duok tu jam pabaigtas rungtynės, jisai ten tau vis tiek padarys ten tos skaičius ir žiūrėk ir laimėsi, nes ką dabar be jo, žinai, ką ten puolime labai, Beikonas ką labai protingai žaidžia, irgi tas pats. Tai va, ir šiaip Virtusas, tas charakteris vėl tas kietumas atsivežia, nėra Vildozos, sako, velnis jį matė, yra kam sužaisti Pajola, gauna minučių, Haketas gauna, reikėjo Edvardsas patraukė, aišku, daug nesąmonių metimų, bet ketvirtam kėlinį gerai jis ten atkarpą. Tai va, ketvirtam jisai gerai patraukė. Kai Morganas ir Edvardsas kartu aikštelė, tai iš vis jautulys labai geras, vienas ir kitas nori patraukti, bet šiaip jo, Virtusas atsivežė kietumo charakterį ir Dubajus pralaimėjo ten, kur beveik nepralaimė, tai gera labai Virtuso pergalė ir sugeba dabar turėti tą vienos pergalės pranašumą ir tarpusavio pranašumą taip pat Virtusas įgyja. Tai čia irgi labai svarbus dalykas, čia skaityk yra praktiškai 2 pergalių pranašumas, nes pirmas rungtynės 1 taškų laimėjo, tai norint Dubajų aplenkti Virtusą reikės turėti 1 pergalę daugiau, lygiom neužteks. Tai labai svarbus taškas. Toliau keliojom mertinti Nadolo FS ir vėl istorija tokia pati, galima būtų iškirpti, ką kalbėjom prieš porą savaičių, tas pats vyksta čia, 75-89 Baskonija iškovojo istorinę pergalę išvykoje, nes dar nebuvo laimėjęs išvykoje, tai dėl to istorinė šį sezoną. Čia buvo tas mano atsimini, kai šaudėm tas prognozes, persigalvoju, nebuvo dar laimėjęs, va čia ta proga, FS tikrai galima jį nukabinti, žinai. Ir vėl 4. kėlinys. 16-31, ne? 4. kėlinio rezultatas. Tai pažiūrėjus, taip. Šitas toks mačas prieš Milaną 17-25, prieš Paryžių 15-19, 4 kėliniai. Ir 4 pastarosios rungtynės iki 80 taškų, tai aš pažiūrėjau puolimo reitingas blogiausias Eurolygoj, FSO. Dar bandė koordinėje 4 kėlinį 3 taškais traukti komandą, vieną, antrą. Techninė užsidirbo. Po to techninė tokia durna sėdant suolo. Šokimo į tą cilindrą, aš suprantu, žinai, kad ten, suprantu, kodėl jis taip jautės, bet nežinau, tokia mirus komanda irgi kažkaip tas Seibinas Ly irgi čia lyg įsigijo, kaip turbūt tokį traukėją, bet šitose rungtynėse labai apie nieką buvo, tai tiek, kad tas Lloydas gal kažkokį tokį geresnį mačą šiek tiek sužaidė,
Bet irgi iš jo nežinosi, dabar sužaidė ir dabar gal 2-3 rungtynės tu jo neturėsi. Tai ir labiausiai Laso pabaigoje jau net Babo nebeleido, tragiškos rungtynės Babo ir sako, bandysim su Ly, kuris dar tragiškiau žaidė, tai tu turi 2 žaidėjus ir buvo tragiškai žaidžia, nu nėra ko tikėtis. Ir tas Babo atvejs irgi, aišku, tiek minučių susikrovė, jis nebedirba taip gynyboje, kaip dirbo Bayerne. Aišku, rolė kitai žaidėjas, bet Forestas darė, ką norėjo. Taip. Kur norėjo, ten nuėjo, žinai. Tas pats Simonsas irgi gerai žaidė, tose pick and rollose labai laisvai Baskonės gynėjai jautėsi. Nes, nu, ir kažkaip atrodo, FSS turi tą perimetrę, to talento gintis, bet, nu, Babas žiauriai pakritęs jo intensyvumas yra. Latvijų dvikovą netikėtai laimė Kurucas, o ne Rolandas Šmitas. Nu jo kažkiek rizikavo ir tie 4-4 tritaškai buvo fantastika. Nu, čia, žinai, čia tas iššovė lasda realiai. Nu taip, Kurucas gali pataikyti, viskas tvarkoja, bet 4 iš 4 yra stipru. Tuo metu Lvovų 1-5 prastas mačas, jo iš esmės komandos lyderis, bet yra Kurucas, kuris patraukė. Šiaip jo, Forestas jau kurį laiką buvo labai blankus, nieko tokio nerodė, po traumos gal nebuvo įsibėgėjęs, bet iš tose rungtynėse vėl 6 kamuoliai, 7 asistai jo skaičių, kuris taip eina prie to trigubo dublio dažnai, žinai, tai Radzevičius nieko naujo, 23 minutės, 3 metimukai, 1 tritaškį įdeno. Ir... Tai aš specialiai pasižiūrėjau, buvo įdomu, galvoju, gerai. Man atrodo, iš tavęs dar pasiėmiau tą mintį, tu kažkada, man atrodo, pernai gal skaičiavai Žalgirį, ten Gedraitis ar kas ten buvo mažiausiai. Gedraitis taškų, ir Butkevičius. Per 20 minučių, kurie žaidžia, mažiausiai taškų ir naudingumo balų. Iš tų žaidėjų, kurie žaidžia vidutiniškai 18 minučių arba daugiau, tai už Radzevičių mažiau taškų meta tik Pajola ir Kalatėsas. No. Eurolygoj. Toks elitinis klubas. Net Veinratas, biškit, man atrodo, didesnį vidurkį turi. Tai palauk pasižiūrėti dėl Veinrato. Nes 4-2 taško 5 balai. Iš esmės tokia yra Radzevičiaus. Taip. Išas Veinratas, aš atsidariau 4,2 taško. Nu, tai va, irgi kaip Veinratas. Jis 24 minutės dar daugiau žaidžia. Tai Išas realiai yra sąrašo viršuje. Bet iš tų, nu, sakykime, tu gali tokie 3-4 žaidėjai yra tame lygyje, kurie ten iki 5 taškų. Per 18 minučių arba daugiau. Ir blogiausia, kad tuo metu Andrėja abu naudodavo ir Butkevičių, ir Gedraitį, ir tada tas vargo kančios krepšinis, kur nieko nebegalima padaryti, nes 2 visiškai nieko nedarantis puolime žaidėjai yra aikštelė. Tai bet tai čia tik tais atsakymas, žinai, kad žmonės labai kažkaip tai, girdžiu aš daug to hypo apie Radzevičių Baskonijai, kad čia puikiai atrodo visą kitą. Nu, jo, atrodė. Buvo tokia viena juokinga analizė paviešinta, bet, jo, nežinau. Porą gal vienas rungtynės tikrai tokias ryškesnės sužaidė, bet šiaip tai aš abejoju, kad jis Eurolygoje išliks. Nebent, žinai, turėdamas Ispanijos komandai, turėdamas tą statusą Europos žaidėjo, tai jam čia gali nebent tas labai padėti, bet labai abejoju. Jo, tai nėra to vaidmens ir tai ir Ispanijos lygoje net nėra, tai nėra ko norėti Eurolygoje, net Ispanijos lygoje ten, žinai, nelabai daug. Dar reikia turėti omeny, kad Howardo, pavyzdžiui, nėra dabar, kuris įsimestų dar krūvą metimo, dar kažkiek, žinai, ten ir taip minimalistiškai to kamulio. Ir taip, žinai, gaila žiūrėti, atkovoja kamulį Baskonė, Radzevičius, jungia 6 pavarą, bėga į priekį, nieks neduoda vis tiek. Nieko neduos kamulio, nieks neduoda. Žinai, jis jau ten stengiasi, bėga ten pirmas. Man įdomu, kiek jis dar stengsis. ar ateis tas laikas, kai Radzovus toks... O man atrodo, kad kaip tik jisai galvoja, kad jis turi šansą ir jisai dės maksimum. O ką daryti? Bandai galvą pramuš sieną, mažu gal vasarą kažką sudominsi, gal kažkas išvelgs tai, kad tu gali geriau žaisti negu Baskonėje, kur tu negauni to. Po vieną kamuolį puolime paima, tai vis tiek yra. Dabar 3 paėmė netgi šitą mačiau, bet vidurkis taip. Tai... Aš tau turiu vieną klausimą, žiūrėk, pamastymui. Kito sezono Žalgiris, backupas, centras, Kai Jones. Aš imčiau. Aš irgi. Blemba, jo skraidimas man patinka. Jisai cheap ir jisai tobulėja kaip gynybos žaidėjas pick and rollose. Ta galva, aišku, nestipriausia, bet jo atletiškumas yra, žinai, iš kito pasaulio biški. Tai... Dabar mėgstamiausias Andol žaidėjas. Jo, duodi kamuolį lydės. Man labai primena Nybau, tik Nybau fiziškesnis. Aš atsimenu, kai aš Nybau skautinau irgi Izraelį žaidė. Žiauri man tas, toks iškart pirmas rungtynės pamačiau tos jos skrydžius virš lentos, galvoju, viskas čia, žinai, yra, wow, čia bus žaidėjas. Tai man tas pats su Jonesu. Aš jo kažkaip tikėjau nuo pat pradžių, kai jis ten nežaisdavo, galvoju, tik duokit jūs jam laiko, žinai. Ir jam reikia, jis nėra aukšto IQ žaidėjas, jam reikia galimybių, jam reikia patirties, jam reikia mokytis, bet jis turi gerą potencialą. Bet tai palauk, mums lietuviukų reikia, tai Marekas ten... Algi, kokie backupai Jonesai, lietuviukai yra. Ne, žiūrėk, jeigu, tarkim, tu turi pagrindinių žmogų, kuris gali gintis, tai aš nieko prieš turėti Mareką backupų, bet jeigu tu turi Mauzį Savraitą pagrindinių, tai aš backupą norėčiau, kuris ginasi. Tai faktas. Tai Kai Jonesas čia tu gerai ištraukė.
Einam toliau, didžiausia turo staigmena. Müncheno Bayernas nukauna Atėnų Panathinaikos. Čia Žalgirio sindromas, ne Final Four komanda, kur ką norim, to darom. Nebuvo Kendriko Nano, bet ir be Kendriko Nano tu turi apsilošti Müncheno Bayern su visą pagarbą. Šiaip rungtynės labiausiai įstrigo kuo? Keli, kad du žaidėjai trenkia galvą į parketą. Tai pirmiausia Stefanas Jovičius, vėliau Nenadas Dimitrijevičius tą patį padarė. Dimitrijevičius taip skėrė, žinai, buvo, kad atrodė, atsisto viskas tvarkoja, tada prisėdavo, o Jėzus, žinai. O Jovičius Rūbinį iškeliavo. Ir man patiko Žilvinas Aleksandravičius tada. Na, kas persiveris kamalį? Galbūt Rokas Jokubaitis padėtų, nes ten parodė tuo metu stambių planų. Ir tada tą ataką, kur Opstas varosi, tam pabando paspaus perdavimas Opstas 3 taškai uždaro rungtynės. Tai nebereikia jau niekam varytis kamalį. Jau buvo uždarytos rungtynės. Ir dar paskui dar vieną ten tą vieną įkalę, dar ten sudėtingesnį. Jo, dar vieną. Tai va, tai realiai Opstas įsprendė uždarė tas rungtynės, kaip ir turėjo būti. Bet šiaip ketvirtam kėlinį, nu realiai, ne, 3 kėlinius, sakykim taip, 3 kėlinius Pavo kontroliavo daugiau mažiau. Plius 6 buvo, man atrodo, po 3 kėlinių. Ketvirtam kėlinį prasidėjo tipinis Pavo krepšinis po vieną puolime. Tada, aišku, tipinis Tamano pasimetimas, kas turėtų žaisti iš gynėjų, nes buvo vėl ten vienas įleidžiamas antras, ten Slukas su Sluku pradėjo, bet tada, aišku, Bayernas irgi labai akcentuotai užatakavo Sluko ketvirtam kėlinį. Ir labai gerai ten viskas suėjo. Ir tas Reitinas Meisas net ir pataikė ten tritaškį. Tada ir žaidė per tą patį Džezapą, man atrodo, kelis kartus jo, kai Slukas ant jo išsikeitė. Labai akcentuotai užatakavo Sluką ir labai tas pasiteisino. Tada Tamanas irgi, matas, vėl pasimetęs su tais gynėjais, net Grigonį, nesupratau, įleido ten minutį. Taip, Grigonį. Ketvirtam kėlinį sako, bandom Grigonį, gal patrauks. Žmogelis palauk, kiek Grigonis lenka? 0,3 tašką šį sezoną. Tai visiškas buvo Tamano pasimetimas. Bet eilinį kartą jisai tose lemiamuose momentuose šį sezoną labai pasimetinėja su tais gynėjais. Jis nesupranta, kas ką gali duoti matyti, žinai. Tai tas Šorcas žaidžia, tai Slukas, tai Grantas, tai Kalaidzakit, nu dabar šitose gal taip to nebuvo, bet Grigonį ištraukė iš nežinia kur, antram kėlinį irgi ten porą minučių pažaidė metimą, vieną išsimetė tokį tritaškį. Paskui dabar ketvirtam tu išleidai tokį momentą. Nu, žodžiu, didelis pasimetimas. Ir kas, ko viskas baigės dar vienu pralaimėjimu tokiu lempiniu, žinai, ketvirtam kėlinį. Ir dabar vėl, žinai, bandys čia drožti juos čia. Jau treniruotė buvo, visa kita. Nu. Ir, žinai, įdomiausia atrodo tai, kad Tamanas, žinai, kai jam geriausia nedaryti keitimų. Pavyzdžiui, Grantas gerai žaidžia 33, sako, tu drožk. Mes tavęs nekeisim. Holmesas 31, Džedi Osmanas 35. Geriausia, kai nereikia keisti. Tamanas turi per daug žaidėjų. Taip, jam per daug. Atsimink, Efesą, kai buvo. Ten realiai buvo 8 žaidėjai visą laiką. Jam per daug yra žaidėjai. Čia per daug tų gynėjus, nes nesusigaudo. Slavas Simonas buvo. Labai aišku, buvo, tengi žaidė. Eladžia, Larkinas po 30, Simonas irgi ten 30. Brantas Dostas padėjo. Jo, ir ten tu dar kokį Beubą ten išleisdavo nuo suolo, žinai, ir viskas. Taip. Jis čia turi per daug gynėjų. Ir dabar pasižiūrė, Faridas 7 minutės, net negavo kamuolį, mes sakome, jau važiuok. Tada Jurcevenas 2 minutės gavo, apie Katos 2 minutės, apie Grigonį minutės kalbėjom. Tada, Samadurovo, turi išleisti, nėra Mitoglų. Gerai atrodė, tai 2-3 taškus įkalė. Kvančio 30 minučių, ne? Tada toliau 3 minutės Kalaidzakis irgi apie ką. Tai va tokie panikos keitimai, kur po porą minučių kažkas išbėgo, jokios naudos nedavė. O pas Svetislavą viskas aišku, žinai, ir vėl Opstui duodam kamalį ir jisai mus patraus, kada reikia ten. Nieko tokio įspūdingo, šį kartą, pavyzdžiui, Gabrielis geriau atrodė už Makormaką, kur Makormakas galvojau, gal daugiau duos naudos, bet pas juos tie du centrai vienose rungtynėse vienas, į kitose kitas jau, žinai. Tada Lučičius grįžo po traumelės, irgi savo indėlį įnešė. Šiaip Džesapas labiausiai stebino, man atrodo, jo pastaroji atkarpa yra labai nebloga. Per pastarąsias 3 rungtynės tai pataikė 9 tritaškius iš 13. Va tokios. Tokia atkarpa. Kaip kalbėjome, ne, kur Makormakas, kaip ir Makormakas, taip ir Džezapas iš tikrųjų tokie antros sezono pusės turbūt atradimai prie naujo trenerio. Visiškai kitos rolės, daug daugiau kamalio rankose. Džezapas šiaip taip užtikrintai, man labai, sakau, primena, ką jis dabar žaidžia, kaip žaidė Ulme. Aš negalvojau, kad jis tai galės perkelti į Eurolygą. Iš tikrųjų, bet, prašau, trenerių pasitikėjimo turi, komanda, sakykime, neturi kažkokių ypatingai aukštų tikslų, jie, žinai, vis tiek, nėra to spaudimo didelio.
Ir dabar tikrai žaidžia labai gerą krepšinį. Jo, o Panathinaikos yra apie ką pagalvoti. Iš esmės, tokią sudėtimą ir be Kendriko Nano turėjo apsilošti Bayerną. Aš galvoju, kad Šorcas patrauks tokią situaciją, bet, nieko gero, nieko. Sakau, aš nesinori ir ant tų žaidėjų labai ten, žinai, suversant to Šorcą, matyt, žinai, vėl mes jau nuo pat sezono pradžios kalbam, ta sistema nelabai tinka jam reikia tokio greitesnio krepšinio, Pau tokį bando, tokį lėtą, tokį skaičiuotą krepšinį žaisti, kur tų tokių greitų išpolių, kur galėtų Šorcas pasimti kaustų eiti, tai nelabai ir yra tokių situacijų. Ir ta hierarchija, ten neaišku, žinai, yra Nanas, ten kamuolys turi būti pas Naną, tada ten, žinai, pastovi kampe, negauni kamuolio, tada pakeičia, neaišku kodėl, tada vėl įleidžia, tai toks tiesiog jaučiasi didelis pasimetimas Atamanui iš tikrųjų, čia, manau, yra irgi viena iš svarbesnių priežasčių. Keliavom į Milaną, kur Milanas 3 kėlinius kontroliavo situaciją. Ir tada ketvirtajam subirėjo 8 taškais nusileido Crvenos Zvezdai. Aš jau galvoju, vėl kalbėsim, kad Zvezdas kesta, vėl blogai, bet ketvirtam kėlinį mes pamatėm tokią Zvezdą, kuri buvo iki tos blogos atkarpos, vėl grįžo energija, vėl grįžo kovingumas, noras, emocijos grįžo. 3 kėlinius tai vėl buvo komanda, kuri vaikščiojo po aikštę, vėl kai Milanas ten rodė emociją, Šeivano Šilcas. Ir turbūt kertinis epizodas 5 pražanga Šeivano Šilco, man atrodo, čia buvo vienas iš tų epizodų, kur Milano subirėjimo buvo viena iš priežasčių. Bet ten pribirėjo jau iki tos 5, ten realiai ta Zvezdos atkarpa ketvirtam kėlinį 15-0, tai realiai tas rungtynės ir nulaužė, aš manau. Šilcas, kai įsibaudavo, dar buvo lygų. Ai, lygų buvo? Taip, ir tada Kalničių 2 baudas metė, buvo lygų. Buvo lygų, tai tada čia mano klaida, jo, kažkaip aš tai man taip įstrigė, nes man ta pabaiga tokia, atsimenu, kad labai šokinėjo irgi ten poetą, nepaėmė tai mauto, kai buvo 6 taškai likę, tada 3, tada paėmė, tada įleido Šilcą, paskui, po 6 įleido, paskui pasodino jį, tada vėl įleido, toksai buvo mėtymasis labai, žinai. O Zvezda iš tikrųjų parodė tą savo potencialą, gynybinį potencialą. Kalinčiaus gynyba ketvirtam kėliny buvo fantastika. Tokio Kalinčiaus turbūt nemačiau dar šį sezoną taip besiginančio, ta prasme, taip visur viską kamšančio. Tas pats Odželėje, ten vienoje pagrindinio gynybinio atakų irgi žiauriai gerai sustovėjo, ir viršų ir apačioje ten 2 blokus įkalė, man atrodo. Tai čia tokie pavyzdžiai, kur tikrai intensyvumas buvo kitam lygiai, žinai. Tu 3 kėlinius, tai tokia pusė kojos tarsi atrodo, žinai, žaidži, o tada įjungi tą pavarą. Tai Zvezda turi šitą savybę, jie tikrai turi daug dydžio ir fiziškumo ir jeigu jie visi susitelkia tai gynybai, tada tikrai ta komanda gali labai gerai atstovėti. O puolime ketvirtam kėlinį Moneke, Cody Milleris, McIntyre'as labai gerai patraukė. Ir Butleris. Vienas prieš vieną Guduričių ir Bruksą. Ir buvo iš tikrųjų didelis akcentas, irgi Butleris pasiema kamuolį, žaidžia Zvezda tiesiog paprastą užtvarą su žaidėjai, kurį dengia vienas iš tų pažeidžiamų Milano gynėjų, kai susikeitimas ir pirmin, 1-1 ir ten sprendė. Jo, ir Motiejūnas vos 9 minutėlės ir matom, kad su Izundu ir Odželėje centro pozicija gerokai geriau. Bet aš sakau, Motiejūno, kalbant apie Motiejūną, jis tiesiog, manau, kad jo, aišku, minutės išvis ištirps. Balombojos pasiruošęs grįžti. Būtent, todėl, kad jisai nenaudojamas kaip žaidėjas nugarai krepšį 1-1. Įsivaizduok, jį dengia turbūt blogiausiai 1-1 nugarą į krepšį situacijose besiginantis Eurolygos centras Bukeris. Gali konkuruoti su Sorkinu ten kokiu, žinai. Nei vienos situacijos nebuvo sužaista Motiejūnui, nei vieno derinio per jį nebuvo. Nei vieno, aš specialiai žiūrėjau, nei vienos situacijos, kad būtų Motiejūnas normaliai išvestas žaisti 1-1. Jo, tai čia viską atsakė tą atkarpą. Ir šiaip man trūksta, aš sakyčiau, kad poetą daugiau galėtų duoti Nybo, nes dabar jau labai tas Bukeris 16 minučių, bet su juo, jeigu jis nepataiko, jeigu puolime neduoda, gynybai kiauras. Tai va, tai tie 4 metimukai ten, tu bandai neva išplėsti aikštę su juo, ne? Bet daugiau nubremba, Nybo buvo, vėl viskas susimetė. 4 metimai, 4 subaudavo, puolime lipo ant kamulio. Gal yra kažkokių problemų su juo dar ten sveikata, gal jį ten tausoja, įvedinėja, vėl nežino. Bet šiaip aš sutinku, man irgi atrodo su Nybu jie geriau žaidžia ir aš kažkaip irgi tos logikos nematau, nes pas tave daug tokių puolančių žaidėjų ir tu dar turi tą centrą, kuris nesigina. Tai bent jau Nybo ten kažkiek pakamšyti gali, žinai, stogą išrašyti kažkiek, žinai, to gynybai vis tiek duoda. Ir nepaisant to, Balmaro irgi grįžo po traumos ir Armoni Bruksas, kur mes praeitą savaitę laikėm MVP, šį kartą 10.4 naudingumo balai, prastos jo rungtynės.
Šiaip ir lydėjus toks ant Rajako ten trinasi, labai nedaug ten vieną įėjo tą savo tokį užlaikytą metą, žinai, labai irgi nebuvo jo, nežinau, man atrodo, lydėjus efektyvesnis baudos aikštelė, kad tų vidutinių tokių, bet jisai toks tritaškių metimų paverstas. Buvo ką paverstas. atakuoti, žinai, Zvezda, ten Monekė, ten, žinai, ten nepavyks. Šiaip dabar pala pasižiūrėjau sezono vidurkį, tai lydėjus išmetė tik kiek daugiau dvitaškių negu tritaškių, bet tritaškiai 44,7%, negali pykti, labai gerai meta, nors tai yra gerokai per daug, jam nėra jis toks geras metikas, kiek rodo skaičiai. Po 3 metimus išmeta, tai pakankamai nemažai per rungtynę. Nu, aš sakyčiau, tokiam krepšiniui, kokį žaidžia Poetą, nu, lydėjus nėra tinkamiausias žaidėjas. Tai va. Reikėtų labiau tokio paprasto metančio 4 numerio, žinai. Kaip Čančaras turėjo būti. Na, kažkas tokio, jo. Nes lydėjas vis tiek jis labiau tai sisteminiai komandai tinkamesnis, tada ten, žinai, gali naudoti 1-1 ant to uselio. O jie žaidžia tokį paprastą pick and rollinį krepšinį, labai orientuotą į tritaškius ir bando tas susikurti ant tos metimus ir viskas, žinai, nieko ten ypatingo. Paryžius Monakas. Monakas pirmas rungtynės laimėjo rekordus gerindamas, antrose turėjo daugiau pavargti, bet galiausiai laimėjo tas rungtynės. Maikas Džeimsas priminė apie save. Pastarosios rungtynės tokios gal traukdavosi į šešėlį. Šį kartą jis nebuvo šešėlį, šį kartą jis buvo ryškiausias, 17 metimų išmetė. Per pirmą kėlinį 17 suvarė ten buvo. Taip. Darė, ką norėjo visiškai su tais Paryžiaus gynėjukais, ten į vieną kasą. Bet šį kartą Paryžius visai tvarkingai atrodė, kiek jie gali atrodyti. Žinai, aišku, tokių tragiškų rungtynių buvo sunku tikėtis, kad jie vėl sužais taip tragiškai prieš Monaką, bet šiaip, tų didelių šansų laimėti kaip ir nebuvo. Ten ketvirtam kėliny bandė kabintis, bet šansų didelių nebuvo, ten greitai uždarė tos visus bandymus. Ne, Monakas yra geriausia Eurolygos komanda šiuo metu. O tai? Ta prasme, tiesiog žaidžia labai protingą, tvarkingą krepšinį. Spanulis realiai net, žinai, keista, atsiminkim, Monakas toks būdavo labiau siaučiantis anksčiau prie Obradovičiaus, tai Spanulis pavertė Monaką tokią akademinę komandą. Labai gerai dalinasi kamuoliu, mažai klysta, labai viskas logiška. Taip, krepšinis paprastas, bet tu turi daug talento gynėjų grandy, kurie tau realiai viską ir kūrė. Ir tu viską kontroliuoji. Tai šitose rungtynėse, man tai sakau, atrodė realiai žaidžia, įsivaizduok, nežinau, kokie profai, žinai, NKL komanda žaistų prieš ten sostinės C lygos komandą, žinai, arba lygos, ta prasme, kur profai prieš mėgėjus. Tie ten stengiasi, ten laksto, ten, aišku, ten daug ir bardako, daug klaidų komandinių, nesusikalbėjimo, tokio daug siautimo, o Monakas tiesiog, žinai, to savo talentų taip gražiai, tvarkingai, bam išsipasuoja, susiranda laisvą metimą ir baudžia, žinai. Ir šiaip Paryžiaus, žinai, Paryžius praėjusiam sezone ir apskritai ta sistema, viena iš jos turbūt, vienas iš tikslų yra, kad tavęs bijotų varžovas. Tu taip, žinai, toks intensyvus, taip ten viską, žinai, agresyviai darai, kad jau ten baisu kamuolį perduot komandos draugui. Šito Paryžiaus nieks nebijo, realiai. Ir kaip tu gali bijoti, jeigu Paryžius, prašau, šitose rungtynėse sugeba perimti 4 kamuolius. Tai jie tiesiog nebijo, jų nieks nebijo, jie negazdina ir tada jiem yra labai sunku kažkaip dominuoti tą savo gynybą. Ir kamuolys taip nevaikšto, kaip vaikščiodavo anksčiau Paryžių. Tai irgi yra aspektas. Šiaip ir Mirotičius atrodo jau labai gerai prie to vaidmens pripranta savo, kad jisai čia pagalbinis. Šį kartą jau startinį 5, bet vis tiek jo rolė yra pagalbinė. Tai čia irgi Monako labai geras naujienos. Tai gera pergalė, važiuojam toliau. Penktadienis 3 rungtynės ir įdomiausias susiklosti tikrai Fenerbahčė Valencija. Buvo tos rungtynės, kur buvo klausimas, ar bus pagal Šaro planą ar pagal Valencijos planą. Tai akivaizdu, viskas vyko pagal Šaro planą. Valencija 79 taškai, čia ne jų skaičiai. Žalgiris yra išlaikęs per panašų atstumą ir laimėjęs. Ir Šaras Nando De Colo debiutuoja Eurolygoje su Fenerbahčė marškinėliais po savo sugrįžimo. Iš karto tampa top scoreriu, neįtikėtinai. Vis dėlto geras vynas, kaip sakoma. Ir geroj sistemoje tu gali atvažiuoti, Turkijos lygo apsišildai, išėjai čia ir padarai savo darbą. Aš matau, kaip Šaras džiaugiasi, kad jį pavyko įsigyti. Ir ta jų komunikacija rungtynių metu ir ten, man atrodo, jis ir prieš rungtynės ten sakė, kad, žinai, De Colo tikrai spręs mums, žinai, dalykus. Tik tais reikia, kad įsivažiuotų, įeitų į sistemą. Tai tas ir buvo, realiai ketvirtam kėliny irgi De Colo buvo žiauriai svarbus. Daug sprendė puolime, daug kamuolio turėjo ir šitoj sistemoje jisai, manau, labai bus tinkamas žaidėjas. Daug pardavinėjo. Jo, darė savo dalykus, bet darė ir protingai ir gynyboje, ten vos ne viena pirmųjų jo atakų buvo, iškartis padarė taktinę pražangą. Tai, žinai, Šarui tai čia yra, žinai, tų plojimų buvo.
tų plojimo buvo. Man pati pirma, man atrodo, rungtynių pradžia, kur išmetinėjo Holas kamuolį ir Mėlį nelaukia, tokio stovi Mėlį čia kažkur ant krūtinės ir užrybė. Aš galvoju, nu jau čia blogai jūs pradedat. Ir pradėjo blogai, pradėjo tritaškius smaigstė vieną po kito, 3 iš 3 sumetė ir daugiau, man atrodo, nei vieno nebemetė ir nebepataikė. Tai tapo tokia staigmena. Jo, Valencija atrodo tokia neužmušama, atrodo Fenerbahčė kontroliuoja plus 10, vis ateina kažkas patraukia, tai Badė pataiko, tai Montero tada atkarpa kažkokią padaro patraukia. Ir vėl 14 tritaškių pataikyta ir 12 dvitaškių, nors išmesta 3-2, 3-5 beveik panašiai, tai Valencija liko ištikime savo, tik neužteko to iki galo. Labai prastai užsibaiginėjo ir net ir prieš tą switcholą, kai ten išeidavo jau į vidų, kažkas įeidavo, vis tiek kažkaip. Aišku, Feneris irgi, labai ten protingai sudėliotos tos pagalbos yra ir tas vertikalumas po krepšių ten sunku užsibaigti ir atrodo nėra kažkokių ten, žinai, Tavarėsų nelaksto, bet tie visi gynėjai dideli fiziškai, tu ten veržiesi, jie ten visi, žinai, iškelia ranką šoką, ten sunku. Tai... Bostonas, ne, matom, duoda kiek gynyboje dabar išėjęs. Jis ilgas, būtent iš tos pagalbos situacijose jo tas ilgis yra labai gerai, tai, prastai užsibaiginėjo Valencija. Bet šiaip aš sakyčiau, kad sukontroliavo. Feneris iš esmės nuo antro kėlinio iki 35 kažkur minutės aš taip jaučiau, kad jisai paėmęs yra tą Valencija gynybą tą savo, žinai. Ir ten buvo tų blikstelėjimų, bet iš esmės laikė kontroliai. Šiaip Bostono, atrodo, atsigavę žaidėjas, kur visiškai nieko nedavė. Dabar eina taip kiaurai, ten pasiveržimų buvo tų gerų. Tam ir esmė, jisai G-lygoje būdavo labiau metantis toks po driblingo, mėgdavo tos pull-upus, žinai. Šaro sistemoje yra labai svarbu. Pirmas dalykas, ką tu turi daryti, tai atakuot krepšį. Tai va dabar tą jis ir daro. Jeigu yra tik kažkoks koridorius, ne, tu nemest to tritaškio, nemest ant to metimo po driblingo, ne, eik iki galo, gal pražangą pasiims. Galop žymiai didesnį procentą dažniausiai vis tiek tie metimai iš po krepšio. Tai aš dabar žiūriu, kad jis žymiai dažniau veržiasi negu sezono pradžioje. Kažkiek jau jo tie įpročiai keičiasi. Jau jis dar žinai, tokias rankas turint. Tai jis ilgas yra. Sakau, nėra ten kažkoks labai atletiškas, kad ten per galvas dėliotų, bet ilgas jisai toks sprindžiai, žinai. Tai tikrai gali užsibaiginėti. Ir tikrai, matos, prisitaiko toj sistemai, nors atrodė atsiminė sezono pradžioje, kad bus labai jam sunku. Šiaip Hortono Takerio tas žaidimas toks pralaužimas man, blemba, tu tiesiog kiaurai, tu tiesiog bandai pramušti sieną, tu nieko nereikia daryti, duodi kamerą ir tu kaip pas mus Vaidas, mėgėjo lygoje, tiesiog kiaurai eina. Tai man tas, žinai... Bet Šaras jam leidžia, matyt, va čia irgi gero trenerio bruožas ir Šaras iš to vietų irgi keičiasi ir adaptuojasi, jis vis labiau prisitaiko prie žaidėjų. Aš neįsivaizduoju Hortono Takerio taip žaidžiančio Žalgiryje ten pirmais sezonais, kai Šaras treniravo. Jis ten būtų bandomas sprausti tą rėmą, žinai, kažkaip kitaip reikia žaisti. O čia mato, kad jo stiprybė yra iš greičio atakuoti varžovą. Jis turi gerą ten tą spiną, žinai, turi vieną kitą gerą judesį su kamuoliu ir turi žiauriai didelį sprogimą. Ta prasme, tai yra, jį žiauriai sudėtinga yra sustabdyti, kai jis įsibėgėja. Jis kaip su šarvais bėga, nieko nebijo. Visiškai jo, kaip koks, riteris, žinai, ten nieko nebijo. Skinasi tą kelią iki krepšio ir ten paskui, žinai, matėm, kokie dėjimai, ta prasme, koks vertikalumas. Tai čia yra jo stiprybė. Ir Šaras jo neriboja, kaip ir su Baldvinu irgi, atsiminkim, žinai, nuo pernai sezono surado jam rolę, leidžia jam daryti savo dalykus ir jisai pakankamai patogiai jaučiasi. Ir Baldvinas, tarkim, turėjo 8 taškus iki to lemiamo tritaškių, kur ten labai ramiai, gražiai pasišokdino, įmeta 20 balų, 5 kamuoliai, 4 asistai, duoda žmogus ir kitų dalykų, ne vien taškų, iki to metimo 8 taškeliai buvo absoliučiai. Tai labai gera Fenerio pergalė, palyginus su tuo, koks košmaras buvo pirmose rungtynėse, tai matosi, didžiulė pažanga, nepaisant to, kad Krisas Silva iškrito tik atvažiavęs, tu vėl nusipirkai žaidėją ir tu vėl jo neturi. Tada kitas dalykas, 15 taškų pirmas rungtynės pralaimėjo Feneris, tai nepavyko įgyti tarpusavio pranašumą, bet pergalė yra. Ir Šarui naujas kontraktas įteiktas, viskas kaip ir kalbėta, Fenerbahčė turėtų likti Eurolygoje, buvo viena iš sąlygų, ir ten tokį gražų plakatą lietuvių kalba Šarui padaro, tai žodžiu, įleidžia šaknį Šaras Fenerbahčė ir dar ne vienerius metus matysim ten. Kita stotelė gal bus Panathinaikos, aš taip galvoju. Pažiūrėsim. Asvelis 8 taškais pralaimė prieš Tel Avivo HPL ir čia talentas ketvirtam kėlinyje išgelbėjo HPL, taip tampėsi. Dano Turų faktorius, iš esmės ilgą laiką ten 3 kėlinius jisai nieko nedarė, ten buvo labai prastos jo rungtynės, atrodo su vieno naudingumo balu berods buvo. Galiausiai
prisiminė, kad, nublemba, kad reikia, kad Oturų gali tos muštukus Asvelio mušti ir Ebua, ir Masa, ir Endaje, ir šitą Traorę, visus iš eilės pradėjo mušti ir Elijah Bryantas savo gražių tokių įsiveržimų, pristabdymų, tokių flauterių kopų uždaro rungtynės. Jo, ne, nu, man klasikinis APL-is, aš čia sakau, ne, su tais outsideriais jie visada tamposi. Ir tiesiog eilinės rungtynės, kai 3 kėlinius atvaikščio, pasiėmė, pradėjo žaisti ir laimėjo. Tai, ir laimėjo su 3 tritaškiais. 3 tritaškiais iš 15, vėl Misičiaus irgi apie nieką rungtynės daugiau mažiau. Tai pabaiga žaidė Jonesas, irgi ten gerai žaidė Jonesas su to pačiu Oturų, ten kelis kartus surado. Bryantas, aišku, vėl MVP ritmų, sakykime, sužaidė taip labai solidžiai per visas kategorijas. Tai tiek, o tik man buvo keista matyti Blackney tiek minučių lakstant, šiaip tokia keista situacija šitą lažybininką, nes 20 minučių 3 taškeliai, tai matyti Anderį pasidėjo ir... Aš sakau, aš vyčiau laukį. Aš tai nesuprantu irgi, kad aš vyčiau laukį. Tik žaidžia. Ne, čia, žinai, gal toks yra momentas, aš manau, kad jie tikisi, jie ten pasikalbėjo, matyti yra mintis, kad čia, žinai, kad tu čia seniai tą darei, gerai, gal tu čia Eurolygai to nedarai, žinai. Tai... Aš manau, kad sako, no man, it's bullshit, no man. No, bullshit, no. One bad game. Ir viskas. Yeah. Tu manai, jisai prisipažino, aišku, kad ne. Ten, žinai. Bet jeigu federalą ant tavęs kabo, viskas, tau kalėjimas, gali slėptis kur nori, gali Rusiją važiuoti slėptis, nebent, žinai, galės Rusiją žaisti, ten neišduos jo. Nes jam, kad jis suimtų, tai... valstybės apsaugai, žinai. Tai, nes, realiai, jeigu federalai išduos arešto orderį, tai jis bus tarptautinis. Tai, Turkijoje galioja įstatymai, Izraelis, žinai, viskas ok. Bus deportuotas. Jo, bet tada į Rusiją bėgi ir viskas, žaidyti ant Zenitę, savo CSK pinigą kali ir gali vidurinį pirštą rodyti federalam, žinai. Nes šiaip tai, rimti dalykai grėsia jam, tai aš nežinau, žinai. Čia būtų šiaip rimta netektis, žinai, vis tiek kaip bebūtų, jisai ten svarbus žaidėjas nuo suolo, žinai. Tai palaukis kontraktą pratęsi. Dar būtent. Ir dar solidžius pinigus. Aišku, žinai, tokiu atveju kontraktą, manau, ten nusitrauks ir ten be problemų, ten, kaip sakyti, nereikia. Jis bus suspenduotas arba belangės su Vaidu Vaškevičiu. Kažkokio kito reikia žaidėjo, matyti. Į Lukiškę sodins su Vaidu Vaškevičiu, nors uždarytos Lukiškės sodins. Kartu su Vaškevičiu. Nes Vaškevičiu šiaip turėtų, jam pasisekė, kad jis užvilkino bylą, nes jeigu jis nebūtų užvilkinęs, jis dabar tą lygtinis, jis pažeidė lygtinio įstatymo taisyklės, tai jis būtų sėdęs į belangę. Bet yra tikimybė, kad ir dabar linkiu sėsti į belangę Vaidu Vaškevičiu ir tik tai į dušą neįt, į muilo nekelt nuo žemės. Žiauriai. Nusipelnė, tas žmogus nusipelnė, sorry. Nes 2 kartus vairuoti, būti visiškai girtam, tai reikia būti idioto. Jo, aišku, žinai, ten, čia kita tema, bet čia kosmosas yra, žinai. Tai ką aš ir sakau, žinai, tai dėl to belangė būtų labai gerai pamokytų, manau, žinai, kad kaip čia piniginė bauda neatsipirksi, pinigų jeigu yra, tai tada tau čia dzinta piniginė bauda. Ir El Clasico savaitės rungtynės. Tau patinka ta grafika Eurolygos, kur kai savaitės rungtynės kitokiom spalvom nupiešia visą grafiką? Man visai smagiai atrodo, įskiria, kad tai tikrai savaitės rungtynės. Jo, šitas fainas dalykas. Jo. Tik tais man nepatinka, kad antradienį bus kiek ten tų rungtynių antradienį? 10? 9? Jo, nes kažkaip trečiadienį vienerias paliko. Tai tas man nelabai patinka. 9 rungtynės, eik tu namas, 9 rungtynės. Fuck shit. Virtusas prieš Fenerį tik tai trečiadienį. Jo. Tai va, El Clasico nuvylė El Clasico, Realas dominavo, jeigu prieš porą savaičių Ispanijos lygoje Barça įmetė 105 taškus Realo krepšį, šį kartą sukrapštė 61. Ir įspūdinga gynybinė, kokią sustatė sieną Sergio Scariolo. Tu gali daryti, ką nori, bet gynyba buvo fantastinė. Jo, visiškai užlaužė ten Panterį dvigubina, žinai, o aišku, aš nežinau, aš nemačiau tų rungtynių, kaip jie to 105 taškus sumetė, bet aš spėčiau, ten labai viskas sekėsi. Laprovitola gerai primėtė tada. Šitose tai man labai pasijuto, kad Barsai tiesiog trūksta talento ir trūksta metančių žaidėjų. Tas penketas, jeigu tu įimi, tai Panteris, Satoranskis, Para, Norisas ir po krepšiu ten Veselis, jeigu dvigubina Panterį, tai tu nuo visų kitų gali iš esmės padėti. Norisas gal toks yra, aš sakykime, labiau į metimą orientuotas, bet ir jisai, nėra stabilus metikas. Vieną metimą gavo išmest. Tai ta prasme, ten nuo Satoranskio irgi atsitraukė, žinai, mes dėdė, žinai, viskas tvarkoja, gyvensim, kažkaip išgyvensim. Nuo Tornykas traukėsi, bet 2 iš 2 įmetė. Taip, bet, čia va toks irgi, žinai, rizika. Bet aš turiu minti, kad Barça turi problemų su spacingu. Ta sudėtis vis tiek
čia yra problema, ypač kai nėra Clyburno, kai yra Para, kuris nėra geras metikas, tai vis tiek, kai tu turi Clyburną, tu bent jau, žinai, turi tokį patikimą metiką, žinai, o su Para jau turi problemų. Tai Para iš pakrepšio gavęs kontaktą 2 kartus neįmetė. Čia kita tema, tai iš vis aš buvau pakė, žinai, tu ten perini 2 prieš 1 išbėgi, ten jau prieš tave ten Satoranskis bėga, seniai, klausyk, kas ten per viniojimai, to kamulio po krepšito, paprastas metimas, ten gerai, paieškok to kontakto, sustok. Nu, čia tokie krepšinio mokyklos dalykai. O jis prasuko tokį baudos ieško ir metą nesąmonę. Visišką nesąmonę kažkokią metą, paskui vėl neužsibaigė. Kaip atsiminė, lyginom, kad Liuda be kamalio kaip Saša, bet Saša tokių nesąmonę nemeta iš pakrepšio. Ne, tai Saša 100%. Nu, o čia tokia, blemba čia. Ir žinai, po pertraukos jau ten Paskualis sako, aš čia įstatau jau tą tokį didesnį penketą, kur ir Toko, ir Para, nes matėm rungtynės pradėjo Para, Toko nuo suolo. Apskritai ten buvo tai, kad atrodė, kad gal nežais Toko, nes pradžiai net nebuvo įvestas į sudėtį. Jis ten matyt buvo nuo suolo tam, kad stabdytų Lailsą, kad Lailsas neturėtų tos persvaros po krepšinės. Nori su 1-1 iš vis neapsiginsi po krepšiu, tai galvoja, šiangelė atstovės. Bet nebaisiai ten atstovėjo irgi tas Lailsas ten pakankamai laisvai jautęs. Aišku, net ne tai čia buvo esmė. Tiesiog esmė, kad Realas gynyboje ant kamulio labai gerai sudirbo tie dideli gynėjai. Valdė tas pats sezonėje, ten tikrai jie yra problema daugam. Tu turi dirbti, turi turėti daugiau ginklų, aš tai pasakysiu, žinai, jeigu ten tu esi panteris ant tavęs dviese tokie, tai tada turi kiti žaisti, o kiti, kitų nelabai yra. Barsai trūksta talento. Ir Eurolygos, kai mėnesį MVP pelno 3 taškus minus 1 balą, tai yra labai prastai, iš tikrųjų, netikėtai taip, žinai, o Realui šiaip jokinga atrodo, kad Realas pataiko 9 tritaškius ir iš jų pataiko 2 Garubą iš 2 ir Dekas 4 iš 4 išėrė. Čia visiškai anomalija. Absoliučiai, aišku, pralaimėjo ne dėl to. Ne dėl to pralaimėjo, mes sakėm, kad tai gynyba lėmė Realo pergalę, o ne Deko 4. Bet šiaip apskritai 6 tritaškai iš 9 yra tų žmonių, kur tiek neturėtų. Tai Garubas tas iš kampo paskutinė sekundė. Šiaip Garuba pasikūrė taip, kaip aš nebuvau dar matęs. Garuba rimtas. Wow. Ir šiaip, žinai, pagalvojus iš Realo perspektyvos, aš manau dabar jiem yra ramiau, ten Pocijui, Rodrygėzui, kad, atrodo, mes vis dėlto turim tą backupą Tavarės. Kažkaip atrodo, kad Garuba įeina į tą rolę visai neblogai, žinai. Tai atsimeni, praeitą savaitę sakiau, kad Ispanija labai sakė, kad Garuba vertas daugiau, kad čia su jo gynyba visą kitą, dabar Garuba ir puolime davė, prašau. Tai, žinai, šiaip buvo pranešimas, kad išvažiuoja, kaip tas sniperis vėl užkrito, kuris su Realu siejamas. Jo, šitą Kailgai. Jo, kad į G-lygą paliko, bet kol kas jokių pranešimų, kur nutupė nėra. Tai įdomu, ar tai kažkas sakė, kad gali būti Kinija, galbūt tas Madrido Realas, tai pat įdomu, ar Kailas Gajus kažkur ras darbą ar ne, bet G-lygą jis jau paliko. Tai va, tai kažką dar norėjau pasakyti ir pamiršau, apie Garubą yra tokia garsi nuotraukos Ispanijos rinktinės marškinėliais. Parašykit Usman Garuba shit Google vaizduose ir pamatysit ten tokį vaizdelį. Jo, pamatysit su Ispanijos rinktinės, ten balti šortai ir toks dryžis ant baltų šortų. Tai tas Garubos toksai įsiminęs, aš nežinau, aš kiekvieną kartą, kai Garubą pamatau, pagalvoju tiesiog, kad būna ir tokių dalykų. Aš bandau logiškai suprasti, kodėl taip gali būti. Ir nenoriu prisileisti minties, kad tai buvo tai. Tiesiog, gal atsisėdo ant purvinos kėdės, ne? Gal tikrai kažkas buvo privėmęs ant kėdės, jisai atsisėdo. Jo, kažkas buvo palikė, žinai, kažkokį ten. Tai tiesiog tai, bet čia toks linksmesnis, žinai, papuošiant Garubos gerą pasirodymą. Nes kartais Garubo žodis būna toksai bendrinis jau tam veiksmui, žinai. Žiūrėk, kad tau nenutiktų Garuba netyčia išėjus į miestą, žinai, su baltom keliam. Tai va, šiaip Barsą jau Vilas Clyburnas artėjo prie sugrįžimo, pradėjo ten metimus jau daryti, tai gal grįžėm, to reikia. Daugiau turbūt nieko iš rungtynių nepasakysiu. Man tik įdomus, kaip bus dabar su Realu, atsimeni, mes ten kalbėjom, kad matom juos net iškrentančius iš to 10-ko, tai pasižiūrėsim. Dabar 14 pergalių pavijo Barsą ir pasižiūrim, kaip dabar jie atrodys. Aš manau, dabar ta atkarpa, kuri laukia, bus tas pagrindinis išbandymas, žinai, kuris ir pasakys, apie ką yra Realas šį sezoną. Jo, ir taip žiūrint lentelę pabaigai, matom, kad HPL'is Monakas po 15, HPL'is vienom rungtynė mažiau, Feneris 14 ir vienom rungtynė mažiau, Realas Barsa po 14 ir Realas jau yra atkrintamųjų zonai, Olympiakosas 13, Pau 13, Žalgiris Zvezda po 12, tada Milanas Virtusas po 11, Dubajus 10,
Makabis dar moja rankelę su 9 pergalėm. Baskonė gali mot kam nori, bet niekur nepateks. Tai mes toliau matom tą patį, bet situacija po 2 savaitės gali būti labai tokia. Ir Žalgirio laukia Svelis antradienį ir ketvirtadienį laukia Milanas. Ar bus pratęsta serija, kas antras rungtynės, laimim prieš Svelį, pralaimim prieš Milaną? Šiaip labai realu, ne? Labai logiška atrodo, jo. Jeigu būtų atvirkščiai, tada gal pakeistume, ne? Jeigu, pavyzdžiui, būtų prieš Milaną, gal pralaimėtume prieš Milaną, arba gal laimim ir laimim dar kitas, tada būtų fantastika. Bet šiaip prieš Asvelį nebus taip lengva, ne? Nu, tu matai, kad, ta komanda puolime labai ribota, nėra kam, ten tą pick and rollą suka, tas Watsonas bando patraukti, puolime. Vakar Žinsa labai gerai sužaidė, tarp kitko. Tapo tokiu X faktorium. Ir jisai, manau, kad dabar turėtų gerą rolę turėti, kai nebėra Dekolo. Šiaip Žinsa ir Prancūzijos lygoje gerai žaidė, tai aš galvoju, kad čia gali būti tas dalykas. Ir namie Svelis gerai žaidžia. Prieš Milaną, vėl Nybo kažką daryti, Nybo pick and rollai, 1-1 Nybo nieko nepadarys, necentruojasi, tai pick and rollų stabdyti. Devinas Bukeris bandys ištraukinėti Antrajako. Ir Gudurą reikia pasiautėti, Bruksą reikia sustabdyti. Tai Braunas šiaip pastaruoju metu irgi neblogai atrodo. Toks raišantis. Taip kaip kada, būna geresnių rungtynių, buvo čia geresnių. Tu pasibėsi, nebesiveržė prie krepšės, tik sustoja rungtynį metą. Dabar jis toks jau labai pulo po žaidėjas pasidaręs. Jo. Niekada jis nebuvo gal labai toksai veržikas, jis visada tokį mėgdavo tokį laisvą stilių, tokį, žinai, gatvinį, tokį labiau tą atšokimą kažką mesto, negu kad ten eit link krepšio, žinai, jis neturi fiziškumo tiek, bet dabar labai saugos, akivaizdžiai matosi. Tai jo, žinai, Svelis, ką be kalbėsi, dabar pasižiūrėjau tvarkaraštį, tai jie čia visai dabar galės dar neblogai, taip, kaip sakyti, nebus pavargiai, tas rungtynės ateis, nes šiandien žaidžia su Leporteliu, tai ateis pasiruošę turbūt daugiau mažiau, tai lengva nebus, bet vis tiek čia mes galim, ką nori šnekėti, Žalgiris, jeigu jis ten nori tą, atkintamasis patekti, tokias rungtynės privalo laimėti. Čia negali, tu nebegali tiek taškų dalinti, žinai. Mes jau pridalinę esam tų taškų pakankamai, laikas pradėti kažkokį tą solidumą rodyti. Čia, žinai, prieš Milaną tebūnė, bet prieš Asvelį tu važiuoji, tu žinai, kad tau būtina laimėti viskas. Tai jau nėra jokių kalbų, kad čia gal kažkur kažką viskas tau reikia laimėti. Milanas prieš rungtynės su Žalgiriu dar Madride apsilankys, kas irgi yra geras faktorius mum. Jeigu Žalgiris, sakykime, prieš Asvelį galėtų kažkaip gal parotuoti daugiau ir laimėti, Milanas prieš Realą negali parotuoti, akivaizdu, nebent ten viskas aišku bus ir tada jau rotuosi daugiau. Čia neblogas faktorius, kad Milanas nenamie lauks, su irgi antradienį turės sužaisti, trečiadienį ryte sės į lėktuvą ir iš Madrido skris į Milaną. Tai čia irgi yra neblogas faktorius, kad ne tik Žalgiris skris, bet ir Milanas. Tai, nes kai buvo ta 2 savaitė, kai Žalgiris priėjo žaidė Dubajus namie ir po 2 dienų Dubajus vėl namie, čia buvo sunkiau. Šį kartą bent jau tiek. Tai va, viskas, kitą šeštadienį turėsim gerų dalykų aptarti. Kuo toliau, to įdomiau. Tuo jau kaip Šaras jau to į lentelę pradėjo žiūrėti. Pasidar išjungta, bet nuo vasario įsijungs pasižiūrėti, kur jie ten yra. Aš manau, iš tikrųjų, blemba, kiekvieną dieną žiūri rungtynės ir galvojam, kad šitie žaisinai praloštų. Kad šitie praloštų. Žiūri visi tą lentelę. Tai aišku, Žalgiris ypatingai. Viskas, ačiū Jums, jeigu pažiūrėjote iki galo, prenumeruokit kanalą, spauskit laiką, pirmadienį LKL Dunk, Algis ir Tautvydas papasakos apie LKL. Manau, kad bus įdomu, Algis gerų kampų palies, kur kiti nepaliečia, bet man bus labai įdomu pačiam išgirsti, kad Algis mano apie Gargždus, Nevėžį, Šiaulius. Man blemba tikrai įdomu, nes Algis turi kitokį matymą negu daugelis kitų mūsų podcast'e esančių žmonių, tai pirmadienį vakarop likit įsijungę, o dabar gero savaitgalio iki kitos savaitės viso. Iki pasimatymo. Sibet kazino? Sibet lažybos? Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.